30 dienos koncentracija. Pirma dalis. Į šią dieną pirmą kartą susikaupkite pastatytoje platformoje. Ši koncentracija padeda pagrindą jūsų darbui ateinantį mėnesį. Reikia susikoncentruoti į pasaulio harmoniją. Jūs turite ją pamatyti, suprasti, ją džiaugtis ir žavėtis. Ir tuo pačiu stebėtis, kaip kūrėjas galėjo visą tai tobulai sukurti. Tai yra jūs žavitės pasaulio harmonija, kaip kūrėjo tobulumo pasiekme. Užtvirtiname skaičių seką, šį supratimo veiksmą 1, 8, 5, 2, 1, 4, 3. 1, 8, 5, 2, 1, 4, 3. Trečia dalis. Principas, kurio kūrėte visas ankstesnės dienas, gali būti pagrindinis šią dieną. Nes vasarį, kai skaičiuojame dabartiniu būdu, yra 29 arba 28 dienos. Šis principas 30 dieną pereina į pirmą arba antrą dieną. Ir ši sąjunga parodo amžiną gyvenimo ciklą. Raskite amžinybę visose ankstesniuose harmonijose. Rask amžinybę šiame paprastame pavyzdyje vieną mėnesį, kuris turi 30 dienų, o vasario 29 arba vasario 28 dieną perkelti į skaičių 1 arba 2. Ir turėsite bendrą skaičiaus 30 vienybę su skaičiumi 1 arba 2 skirtingo pobūdžio ir kilmės. Kalba apie vienybę ir visuotiną visų prigimtį. Raskite bendrą prigimtį visame kame. Kiekviename informacijos elemente ir raskite visuotiną prigimtį ten, kur ji nėra iš karto matoma. Iš karto akivaizdi ir iš karto matoma. O tada pamatysi, suprasi ir pajausi ir sudvasinsi. Visą tą informaciją savo sąmonės ir kiekvieno žmogaus, kuris galbūt klausys šį video, užtvirtiname jo supratime su skaičiu seka 1, 8, 5, 2, 1, 9, 3, 5, 1. 1, 8, 5, 2, 1, 9, 3, 5, 1. Ačiū Grigorijui Petrovičiui žinias, video įgarsino ir sukūrė Sigutę.